Ne svajonių svarbiausia turėti, žiūrėjau svajonių. Svajonių mes jau turim, kebra. Visą kitą jau ten pakeliu. Yra daug žmonių, daug entuziastų, kurie kažką bando daryti, daro. Aš manau, kad vis tiek šitas turėtų išeiti. Kaip jūs sutarėte su režisieriais? Su režisieriais gerai, turbūt tikiuosi, kad gerai sutariu. Man irgi patinka bepročiai režisieriai. Tai jeigu aš matau tą beprotybės tokį spindėjimą akise. Iš tikrųjų, kai kuriam filmą, vienas iš klausimų Arvidui būdavo, Arvidai, kaip jau teisė, kai laimėjo medalį, arba taurį, arba kažką, jis girdi. Tai aš taip pat jaučiuosi, girdi. Labai aiškus atsakymas. Gali tiesiog man parašyti ir aš jums padovanosiu savo filmą. Labai geros žinios. Gal galite savo kontaktus pateikti man ir žiūrovams, kad mes galėtume... Tai vardas pavardė, Facebookas ir visagalis. Kiekybė lemia kokybę. Tikrai ne, manau. Bet mūsų atveju tai nėra kiekybė. Tai natūraliai iš tikrųjų viskas susiformavo, modeliavosi, nes filmo procesas truko ne vienerius metus. Ir tiesiog reikėjo kiekvieno iš mūsų, kad tai įvyktų ir pasiektumėm tokių rezultatų, kurias pasiekėm. Tai, bet be abejo, kiekybė tai nėra kokybė, esam tuo įsitikinę ne vieną kartą, nes patirtis nemaža. Tai.